Jis ir Charter Dead. Domonatas YouTube'ai Dead. Klemba, aš žaidžiu volleyball. Nemėgstu. Link to a ball game. Ball game. Ball, probably. Ne, what the hell, aš nežinau. Ne, ne. You kid. Man 16 metų jau. Kill orphans! Nu. Labas Lukas Kumpris, Missing a body part, a turi pi... Aš... ne. Hedžius. Jandere... Jandere simulėtų. Kambarė, kambarė. Burni na furnys. Tai čia ragana? Jelo... aš esu horny, not gonna lie. Is your character from the boy band go have a cat? Aš turiu pu... aš turiu... rašo. Katę. Have a... nu... nu... check... Čer... ne, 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 aš ten turiu treningą iš viso. Gerai, ne. Arpinam. A girl game. Ne, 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 jau užtenk. Self woman, šiuo, at nerd? Nerd, kaip, palauk, kaip, kaip atrodo nerdy? Kinda, yes. Own a white cat, pasitai baltą katę? Apie kurią mes katę kalbėm. Tiesiog, da gyvoj. Ne, ne. Ai, tu dvi... apie kurią katę? Du, bent vienu iš jų yra. Ne. Tai kam klau? Aš tiesiog norėjau tave patrigerint. Trolls. Make Minecraft with I do. I do, I do, I do, I do, I do, I do. Have brown, yes. Tai naudoji pirštines. Labai pagaut. Kad tu net rankų neturi, the fuck. Kur tavo rankos? Ji po kišenėm. O kur tavo rankos? Kur mano? Anuari. Nu mano, tai matas yra. Karo, čia einam tiesiog žaisti. Palauk, palauk, dabar